Schokolade.
Thank you.
Ir nebebūti jau tol tam ministerijų. Daug kas šalmiškai. Tai ir ket pirštins, bet šiandien. Jam dabar kažkur. Įdomu, tik tas pernų kirvį dirbti. Jo, blėt balansyra. Aš jaučiu va nuo ryto čia kelis kartus tinkt. Cink, tik biški žena ir nepajam nieks, ir viso. Sako, reiks dėti kirvį. Blė, atrodo, čia, žiūrėk, va, matai. Matai, 8-4-7, va, matai. Turėtų kipti. Tu mažiaučių visur gal yra. Aš taip galvoju. Ne visur, plauk, yra kažkas. Ai, gal, blė, nu ryta mūsų buvo įgrėžti. Jo, mūsų čia, mūsų. Na, taip gražiu leidžias. Įdomi, kartas išsigas žuvis, kartas ne. Išsigas dengs, ekrans tuštis. Po kiek laikai... Čia mūsų filmkosai, ne? Kad labai plačiai. Galbūt, jam atrodo, kad ten mano skyla va, grėžt kažkur ar tavo. Aš taip įtari. Nu, įdomi, jums čia ne. Na, čia aš su... Ja. Kybas. Čia su balansirma tas bandžiada. Reiškia yra. Neaišku, kokis gausumas. Yra. Ir tas pats. Balansta biškis. Nu, toks mažiūtis, kad biškis da žada. Čia yra netip da sobejojo, žinai. Nu va, sako, blėt, atsibodo jau, blėt, šitie, kurva, su jais. Vis didesnių, kad, nu, kad daugiau šautų, supranti. Nesako, rymet ir rodavo iš kart, yra, blėt. Nu, daug. Mes įrėjom, va, tai tas pats raudo. Taip, taip. Mūsų čia ir jį, ait. Na, gražiai, nulenki. Bet biški didesins tik tai. Tie, kur didesins, kažkaip įdomi, aš net kibimą kartus nematau. Jo, jie kažkaip prispaudžia. O mažiūtis kaip duodis, įsipigėjais gal, ar kaip aš nežinau. Ešerioks, ry. Išspjaun kai kurie. Šitai kažkokie kirmelai išpjoja liktai. Ne, čia to kirmelą jam ant pilvo būtų. A, gali. Tokį farą. Kiek? Biškį pakalbuosi, pažaisiu kiek. Thank you.
irgi geras valgumas.